kaip Švedija, kuri nėra NATO narė, reaguoja į situaciją tarp Vakarų ir Rusijos. Ką mato, mes kalbame apie tai su LRT radio bendradarbė Švedijoje, Vaida Strazda. Labadiena. Labadiena. Tai Vaida, kalbam apie tai, kokie įtempti santykiai tarp Rusijos ir Vakarų, o Švedija, kuri, kaip jau užsiminiau, nėra NATO narė, taip pat jau sulaukė tam tikrų Rusijos provokacijų. Na tikrai taip, Rusijos tas reikalavimas, kad NATO alijansas nebesiplėstų artyn Rusijos ar į rytus, tai žinant, kad Švedija nėra NATO narė, tai švedai šį reikalavimą priima labai asmeniškai. Jie tai girdi kaip kad tiesioginį kreipinį, kad Švedija jūs negalit tapti NATO nariais. Į tokį Rusijos reikalavimą, tokį netiesioginį, sakykim, Švedijai, bet Švedijos premjerė Magdalena Andersson atsakė labai trumpai ir aiškiai, kad mes patys spręsim dėl savo saugumo ir narystės, tačiau tuo pačiu krašto apsaugos ministras išsakė viešai spaudos konferencijoje tokį dalyką, kaip kad šiai dienai Švedijos oficiali narystė NATO būtų bereikalingas žibalo pilimas į ugnį, kad situacija tik dar labiau užaštrintų. Tačiau Švedijos ir NATO alijanso bendradarbiavimas, tokia partnerystė yra glaudi kaip niekada anksčiau, intensyvi kaip niekada anksčiau, tad švedai jaučia tokį NATO užnugarį bet kokiu atveju. Žinoma, tas klausimas dėl NATO narystės, jisai jau ne pirmus metus aukščiausiam Švedijos politiniam lygmenį cirkuliuoja, yra svarstomas, bet paskutinių savaičių įtampa tą klausimą padarė labai vėl aktualų, gyvą, svarstytiną ir panašu, kad politinės partijos visgi dabar kur kas daugiau pasisako už narystę NATO, bet realybėje šalis nepasistumėjo nei kiek į tą realią narystę kaip pilna vertę alijanso NATO narė. Beje, įdomu ir kad apklausa gyventojų buvo šiandien berods paskelbta Švedijos ir pagal ją daugiau kaip trečdalis Švedijos gyventojų yra už stojimą į NATO, nors dar prieš kelis metus skaičiai buvo kur kas mažesni tų norinčių. Tai ar čia irgi galima sieti, kad būtent pastarosios aktualijos galima Rusijos grėsmė ir skatina ir pačių gyventojų norą sieti save su alijansu? Kiek apie tai spaudoje kalbama? Na, spaudoje tai iš tikrųjų dabar užima pagrindinės spaudos žiniasklaidos vietą, užima būtent saugumo klausimai. NATO narystė, sakyčiau, prieš savaitę galbūt buvo toks kaip pagrindinis klausimas, dabar didžioji dalis spaudos yra stebi įvykius, kurie keičiasi taip greitai. Tad NATO narystės už narystę, žinoma, matom aiškius skaičius apklausų ir kad švedai tą savo neutralumą, kurį tiek metų puoselėjo ir laikė, jau nebelabai jie ir pasitikė savo neutralumą. Atrodo, kad grėsmė kur kas didesnė, tad jiem NATO narystė yra toks kaip neišvengiamybė, daugelis sako taip. Bet paskutiniam žiniom, bet prieš gerą pusvalandį švedų žiniasklaidoje pradėjo mirgėti ir Lietuvos vardas, tad pirmus puslapius visgi dabar jau užima įvykių stebėjimas, seka ir kas vyksta, kaip Rusijos pajėgos, kokiom linkmėm juda ir panašiai. Šiek tiek detaliau apie tai, kaip būtent kokiame kontekste konkrečiai Lietuvos vardas minimas. Dėl Lietuvos yra šiaip pergyvenama, ne tik dėl Lietuvos, bet tai, kad Rusijos pajėgų išsidėstymas ties Baltarusijos siena, kuri arti Lietuvos geografiškai, labai neramina švedus, kad tai yra tiesioginė grėsmė Lietuvai. Žinoma, švedai daug analizuoja ir galvoja ir kalba apie tai, kad Lietuvai, tiesiog visai Pabaltijos regionui, ta istorinė baimė ir grėsmė, jinai jaučiama labai, bet žinoma, šiai dienai, lygint Lietuvos padėtį ir Ukrainos padėtį, sakykim, kad Lietuva yra ir NATO narė, ir Europos Sąjungos narė, žinoma,
tai yra visai kitokios perspektyvos, kitokios galimybės, bet Rusijos kažkokia realūs agresijos veiksmai prieš Lietuvą. Vienas Švedijos profesorius netgi pasakė, kad tai galėtų būti trečio pasaulinio karo pradžia. Tad Lietuva paskutiniam žiniom Švedijoje yra tas karštas taškas, Lietuvos pasienis, kur švedų visų akis ir dėmesys nukreiptas šiai dienai. Bet švedai ir patys ruošiasi, ir aš čia kalbu apie Gotlando saloje sustiprintas karines pajėgas. Žiūrovams dar priminsiu, kad Gotlando sala yra strategiškai svarbi Švedijai Baltijos jūroje. Tai dabar apie tas stiprinamas pajėgas, kaip pačioje Švedijoje aiškinama, kodėl to būtent dabar reikia? Na, Gotlando sala tikrai taip, jinai yra strategiškai tokio vietoje, vidury Baltijos jūroje, labai nedaug kilometrų, ten apie 300 kilometrų, tik tai nutolusi nuo Kaliningrado srities. Ir tai yra strategiškai tokia vieta, kur, sakykime, užėmus Gotlando salą, ko švedai taip pat neatmeta. Jie neatmeta tos galimybės, kad galimi kariniai veiksmai prieš Švediją. Užėmus Gotlando salą ir ten patalpinus kažkokį masišką, rimtesnį ginklą, tai yra realus pavojus visam Pabaltijui. Tiek Švedijos žemynui, tiek siekia ir Suomija, ir Baltijos šalis. Todėl Gotlando sala yra ypatingam dėmesį ir karinės pajėgos ten yra dabar sukoncentruotos. Žinoma, tas karinės pajėgos jos matomos visoje Švedijoje, ypač jos rytiniai pakrantiai, tai daug yra matoma, bet taip pat, kaip krašto apsaugos ministras pasakė, labai daug pajėgų, operacijų ir stebėjimo vyksta ir tokio nematomo formoje, kur gyventojams nėra matoma. Bet lyginant gyventojų tą požiūrį arba nuotaikas, prieš savaitę irgi kalbėjom šią temą ir šiai dienai, tai yra kur kas didesnis jaudulys, yra ir išsiųsta informacija gyventojams, kaip elgtis ir kad, sakykime, leisti kariniam pajėgom daryti savo darbą, nefotografuoti, nedėti, nesidalinti socialinėse tinkluose ir panašiai, tad toks tiesioginis kreipinys gyventojų žinoma yra kažkas labai nauja ir įtampa kelia. Ačiū. LRT radijo bendradarbė Švedijoje Vaida Strazda buvo